kelintas kartas? Nu, antras matyt, bet negali žinoti, gal bus ir trečias. Tai antras, bet juk perskaičiau tą nakart, juk ten pirmyn atgal mėtis. Visų tautą. Nežinau, situacija, aišku, yra šiek tiek skandalinga. Neįsivaizduoju, kaip galima skaičiuoti, nesuskaičiuoti, po poros vėl perskaičiuoti ir keisti, na, kaip sakyti, rinkimų galimai ir lemti. Na, bet panašu, kad uteniškai yra labai protingi žmonės. Už partiją balsavo gausiai, mane reitingavo gausiai. O vienmandatėje renkasi kitą atstovą, norėdami turėti įsime matyti du dirbančius Utenai. Bet tokie nuolat perskaičiamai ir ne viena vienmandatė, kai vienose rinkimuose nekyla nuo klausimų dėl DRK darbuotojų kompetencijų, kai suskaičiuoja vienaip, kartais suvedi kitais ir panašus situacijos. Tokios situacijos apskritai menkina ir mažina pasitikėjimą valstybės institucijomis ir VRK vyriausia rinkimų komisija apskritai. Nes šiandien yra pilna sąmokslo teorijų, kodėl ir kaip tai galėjo atsitikti, kas iš ko tuos balsus paėmė, atėmė, darė tai sąmoningai, ar jų atsirado po nakties. Nu, tokių dalykų tiesiog negali būti, nes tai menkina pasitikėjimą demokratijai apskritai. Todėl sakau, kad tokios situacijos turėtų apskritai nebūti, bet tokia, kokia yra dabar, yra tiesiog skandalinga. Pavyzdžiui, valstiečių pateko į Seimą 288 balsų persvarą. Tai gal ir čia klausimų kyla, ar tikrai buvo tie 288? Na, tai mes atidarom Pandoros skrynį iš esmės. Tai jeigu dabar pradėsime, kaip sakyti, perskaičiuoti, ieškoti ir žiūrėti, tai abejosime rezultatais iki galo. Todėl šią istoriją, nors jį man baigėsi nelabai sėkmingai, aš būčiau linkęs uždaryti ir nebevystyti tų sąmokslo teorijų, nes dar kartais tai yra pavojinga, apskritai kalbant apie pasitikėjimą valstybės institucijomis ir demokratiją. Bet tai yra neįtikėtina, kas vyksta Utenoje. Tai kažkokio veiksmų, dar kartą perskaičiuoti, pavyzdžiui. Koks tikslas dabar kankinti rinkimų komisiją apygardos, vyriausią rinkimų komisiją? Na, aš nebeįsivaizduoju fakto, kad dar kartą perskaičiuojimus pasikeistų dar kartą rezultatas. Jeigu tai būtų, na, tai apskritai, na, aš pats matyt prarasčiau tikėjimą rinkimų teisingumu, jeigu skaičiuojant kiekvieną kartą skirtingai suskaičiuoja. Tai tiesiog yra absurdiška situacija. Dar apie koaliciją. Tai kaip ar socialdemokratai eis į koaliciją kartu su Nemuno aušra? Taip, mes jau šitą klausimą esame atsakę. Šiandien mes tikrai nesvarstome tokios galimybės, nes sąlyčio taškų mes tokių nematome. Ir tikime, kad po antro turo mums užteks valdančiai koalicijai suformuoti trijų pagrindinių opozicinių parlamentinių partijų, plius vienas kitas neafilijuotas, tai yra frakcijos nesuformavęs Seimo narys, jau yra papuolusių ir dar papuolusių. Kiek tokių gali reikėti, tų vienmandatų?